Sveiki, dar noriu pasakyti vieną naujovę, kas buvo pranešta anksčiau lietuviško organito puslapėse apie zodiako ženklų simbolius, kurie uždedami ant organito plytelės ir žmogus gali užsakyti vieną iš 12 ženklų, jie yra puošnus, gan gražiai atrodo ir namuose pastatytas toksai mažas zodiako ženklo simbolis, dar tuo pačiu ir spinduliuos organito energiją į visus kambario šonus, į visus kraštus. Atlikta gan švariai, pas simbolis atrodo labai labai gražiai padarytas, iš arti gyvai bus visai kitoks vaizdas. Siūlyčiau atkreipti dėmesį tiems žmonėms, kurie ieško dovanos, kad ji būtų originali, graži, tai jūs čia gausite kelis dalykus viename. Tai bus ir energetika, ir gražus papuošimas, tinkantis tiek kambariuose, ant rašymo stalo pasidėti, arba tiesiog biure prie kompiuterio. Veiks dalinai kaip ir apsauga, kaip pagalbinė priemonė. Taip pat galima jį laikyti rankoje ir pasikrauti šiek tiek energijos. Ačiū, kad žiūrite, su jumis buvo lietuviško organito gamintojas ir sekite mumis toliau, bus dar visokiausių įvairių naujienų.